Estijos gynybos ministerija šių metų sausio 14 dieną su Korėjos kompanija Hanwha pasirašė kontraktą dėl papildomų 12 savaeigių haubicų K9 Thunder įsigijimo. Iki šiol Estija jau buvo užsisakiusi 24 tokias haubicas. Iš jų iki praėjusių metų pabaigos jau buvo gauta 18. Likusias 6 Estai planuoja gauti iki šių metų galo. Naujos haubicų partijos kaina 36 milijonai JAV dolerių. Tai yra apie 3 milijonus dolerių už haubicą. Ankstesnio 24 haubicų kontrakto suma 81 milijonas JAV dolerių. Pirmosios haubicos buvo perkamos naudotos apie 10-13 metų, tačiau prieš perduodant Estiją jos yra pilnai suremontuotos. Pati Estija pradėjo K9 Thunder haubicų modernizacijos programą. Jos metu haubicos yra aprūpinamos naujomis elektroninėmis ugnies valdymo sistemomis, geresnė gaisrų gesinimo sistema perdažomos.